Na kągi, išsiplojam plaukus ir sėdam prie vakarinės veido rutinos. Nusiplovim veiduką, dabar eina mum į pagalbą toneris, tonikas. Gražiai nusivalom dar kartelį, nes su vandeniu yra su vandeniu, o tonikas yra tonikas. Taip, ir dabar einam prie veido serumų. Man labai patinka, kad mūsų visa produkcija yra tamsaus stiklo buteliukose. Pasiemam pirmą, užsilašinam vieną, o iš kito serumo 2-3 lašiukai. Gražiai delnuose įtrinam, jos kartu sumaišom, įsmasažuojam ir ant veiduko gražiai, tokiais apšnojančiais judesiukais. Visur patapšnojam, nereikia trinti, nereikia nieko daryti. Šiek tiek palaukiam, kol serumas įsigeria į veido odą. Ir mes turbūt visos žinom, kad veido kremas be serumo jisai praktiškai nėra veiksmingas. Serumą naudoti ir po to neužtepti kremą, tai yra normalu, bet užtepti kremą be serumo, tai tas pats, kas nieko neužtepti. Ir kodėlgi man patinka būtent ši linija šios kompanijos, todėl kad čia šitoje produkcijoje nėra vandens, tai yra be vandenė Olivedos kompanijos produkcija. Kaip mes žinom, kad kitų kompanijų produktai sudaro 75–80% vandens. Ir gražiai pagal mūsų raukšlių linijas mes įtrinam mūsų kremą. Irgi nereikia per daug stengtis ten įtrinti, paspausti ir dar ką nors. Ne, viso to nereikia, todėl kad ši produkcija pasiskirsto į kiekvieną mūsų odos ląstelę. Norėčiau, kad tu komentaruose pasidalintum, kokia yra tavo veido rutina. Na, o jeigu tau įdomu sužinoti, ką konkrečiai aš naudoju, parašyk man privačiai ir aš papasakosiu, kas padėjo man, gal ir tau kažką išrinksim.